patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus su Daikin oras oras šilumos siurbliais. Sveiki, įsijungiams laidą. Sveiki, Egidijau. Sveiki, Egidai. Džiaugiuosi mūsų studijoje Egidijus Kūris, profesorius, grįžęs po kadencijos Europos žmogaus teisų teisme, praleidęs vasarą. Ir mano pirmas klausimas, Egidijau, visgi kaip įspūdžiai, na, subjektyvus, objektyvus, apsidairius, bandant ilgiau čia pabūti ir pamatyti tos procesus, kurie galbūt atrodė kurį laiką iš tolo kitaip. Tai įspūdžiai visuomet yra subjektyvus, kas yra objektyvu, tai nebe įspūdis, o faktas. O faktas. Ne, nu tai aš jau keli mėnesiai kaip Lietuvoje, po truputėlį pratinus prie Vilniaus, prie kažkokio tai naujo ritmo, bet dar į tą ritmą neįėjau, nes mokslo metai dar neprasidėjo, aš ketinu dėstyti, tai rugsėjo pirmoji, vat, dar po kelių dienų tik tai. O tai ta akademinė veikla, kurios vat, pauzė tokia padariusi, jinai dabar kelia kokį jausmą ilgesį ar džiaugsmą, kad vėl bus iš naujo, ar apskritai? Nu, man atrodo, kad kai kas bus iš naujo, nes labai daug kas pasikeitė, kiek aš kalbėjau su kolegom, tai supratau, kad daug kas pasikeitė pačiam universitete ir dėstymo stiliui ir taip toliau, tai prie visko reikės priprasti. Bet kartu tai yra grįžimas ten, kur jau daug metų esu praleidęs. Mm. Na gerai, eikim prie tų aktualių vasaros, nes rugpjūtis visgi net karštas ne tik ten temperatūrų prasmėmis, bet ir uždarėjo toks savotiškas derlius, nors iki rinkimų dar yra laiko. Ir štai aš turiu minį politinių skundų dėl institucijų sprendimų Lietuvoje. Europarlamentaras Gražulis pateikė skundą dėl VRK sprendimo neregistruoti Seimą, o Žemaitaitis dėl apkaltos įvykusios konstituciniam teisme pateikė skundą tam pačiam teismui, kuriame jūs dirbate. Kokie čia tų veiksmų prasmė ir galimi scenarijai tiek vieno, tiek kito atveju? Na, vieno tai labai lengva pakomentuoti, o kito nelabai galėčiau pakomentuoti ir paaiškinsiu, kodėl. Gražulio skundą lengva pakomentuoti. Čia yra, na, švelniai tariant, išsidirbinėjimas. Jeigu asmuo negali būti išrinktas, tai jisai negali būti renkamas. Ir čia yra tiesiog, na, aš nežinau, čia reikėtų jo paties klausti, kodėl jis tai daro, bet teisinė prasme man čia klausti. Tai skundas net neturėtų būti priimtas toks faktiškai? Nu, priimti galima daug ką priimti, įvairiausius skundus. Aš atsimenu, kadaise vadovavau universiteto akademinės etikos komisijai ir ten visokių tų skundų ateidavo. Tai buvo tokių, kadangi kai kurie ateidavo prie žinomų žmonės, tai vienas leidinys, kuris ir manęs labai nemylėjo, jisai iškardėjo straipsnį apie tai, kaip mes drįsome priimti tam tikrą skundą. Bet komisija yra komisija, tai yra institucija, kuri gauna skundą, priima jį. Vėliau tas skundas nebuvo patenkintas, bet jį nagrinėti reikia. Tai šiuo atveju aš nesakyčiau, kad jis turi būti iš karto atmestas kaip nepriimtinas. Jis gali būti nagrinėjamas, bet nagrinėjimo rezultatas yra, man atrodo, visiškai prognozuojamas. Čia nėra net daug apie ką kalbėti. Dėl Žemaitaičio skundo čia yra tas dalykas, kurio aš nelabai galėčiau komentuoti dėl to, kad aš nemačiau. Nes ta informacija, kuri pateikiama žiniasklaidoje, ir čia yra mūsų žiniasklaidos bėda, jinai yra dažniausiai labai tokia paviršutiniška. Na, buvo pasakyta, kad jisai kreipėsi į Strasbūro žmogaus teisų teismą, į Europos žmogaus teisų teismą. Dėl ko kreipėsi? Pagal kurį straipsnį? Kokie jo yra argumentai? Tai šito nežinant, nėra ką komentuoti, nes informacija yra labai šykšti. Kita vertus, pats faktas, kad kas nors kreipėsi, tai dar nereiškia, kad tas kreipimasis, ta peticija, kaip yra vadinama, kad jinai bus priimta. Jis ten gali kurį laiką pagulėti ir tik tai tada bus priimtas sprendimas. Tai šiame etape tik tiek gali pasakyti. O kaip apskritai Lietuvos piliečių ieškinių tame teisme balansas valstybė prieš individą? Ar yra tokia statistika? Gal atsimenate, kaip ten vyksta? Tik tai individas prieš valstybę. Taip. Individas prieš valstybę. Kaip ten terminai, laimėjimai, kur link krypsta, pralaimia daugiau valstybės prasme, ar laimim, ar... Matot, pirmas dalykas yra, kiek tų skundų iš tikrųjų yra pripažįstama priimtinais. Tai absoliuti didžioji dauguma, ir ne tik prieš Lietuvą, prieš įvairiausias valstybės, yra pripažįstami nepriimtinais, bet ankstesniai arba vėlesniai stadijai. Ten yra pakankamai sudėtinga tokia, net ne viena pakopė filtravimo sistema, nemažai žmonių peržiūri tuos kreipimusis ir galiausiai 90% ir daugiau būna tiesiog atmetami. Ir apie juos niekas net nesužino. Apie juos net nesužino, pavyzdžiui, vyriausybės atstovas žmogaus teisų teisme. Kadangi jie yra nekomunikuojami, kaip sakoma, nekomunikuojami vyriausybei. Kitaip sakant, vyriausybėje apie juos net nepranešama. Pareiškėjas arba jo advokatas gauna raštą, trumputėlį sprendimą, kuriame pasakyta, kad šitas skundas yra pripažintas nepriimtinu arba trijų teisėjų komiteto.
tai jau trijų teisėjų komitetas sprendimas būna paviešinamas, arba dažnai vieno teisėjo, single judge, čia yra pati pirmoji pakopa, single judge. Tai tokiu atveju nieks apie tos skundus nesužino ir aš galiu pasakyti, kad Lietuvoje yra nemažai žmonių, kurie parašo, taip sakant, pasvinčia skundą į, nu, skundą, peticiją į žmogaus teisų teismą, gauna iš žmogaus teisų teismo atsakymą, kad jūsų skundas gautas, arba jūsų peticija gauta, ir čia pat pasigiria žiniasklaidai, kad štai mano skundą nagrinės žmogaus teisų teismas. Bet tas laiškas, kad jūsų skundas gautas, reiškia tik vieną. Jis reiškia, kad paštas gerai dirba. Kitaip sakant, kad jis nuėjo tų adresų, kurio turėjo nuėti. Tai ir viskas. O vėliau, kai tas žmogus gauna, pavyzdžiui, vieno teisėjo tą savo peticijos atmetimą, jis jau niekam nebesigiria. Tai tarp jų yra ir garsių pavardžių, tarp tokių ir ne viena. Bet aš liktai ir neturėčiau garsinti kokios tos pavardės. O yra kažkoks skirtumas? Tai politikai visgi aktyvesni tenai besiskusdami dėl savo įsivaizduojimų pralaimėjimų, nuskriaudimų valstybėje, ar paprasti žmonės, kurie nėra iš kažkokių postų? Ne, tai be jokios abejonės paprasti žmonės. Paprasti žmonės arba kartais organizacijos, įmonės gali skūstis, nes taip pat ir įmonės taip pat yra potencialus pareiškėjas. Kai jūs sakot, ar politikai, na, politikai gal daugiau dėmesio pritraukia, nu, bet kiek yra Lietuvoj politikų procentualiai nuo visų visuomenės narių. Aišku, tik tai nedidelis procentas. Tai ir ten nėra labai didelis procentas. Bet yra buvę politikų skundų ir yra politikų, nu, skundais mes vadinam peticijų, yra politikai, kurie yra laimėję bylas ir pralaimėję. Buvęs premjeras Butkevičius pralaimėjo, Uspaskichas pralaimėjo, tokių yra buvę, bet yra buvę tokių, kurie, na, ką nors yra pešę, kadaise tuometinis, nu, jau buvęs krašto apsaugos ministras Butkevičius, kitas Butkevičius. Taip. Tai tos bylos viena vadinasi Butkevičius prieš Lietuvą, kita, kadangi vėlesnė vadinasi Algirdas Butkevičius prieš Lietuvą, kad nesutaptų pavadinimas. Tai anas pagal vieną punktą laimėjo, nu, Paksas pagal vieną punktą iš 8 ar 9 yra laimėjęs. Tokių atvejų yra. Paksas, aš norėjau paklausti, nes visgi tos apkaltos karts nuo karto bandomas daryti įvyks ir tas žodis atrodytų, kaip ir tada buvo padėtas taškas, lyg ir viskas turėjo būti aišku dėl tų nerenkamų pozicijų, paskui buvo keičiama ar ne visa kita. Kaip ta, vat, jūsų manimų, čia grinai jau subjektyvi nuomonė, apkaltos procedūra evoliucionavo, kur link, ar mes dabar čia viską esame įsisprendę, ar daugybė neaiškumų yra ir kiekvienas toks precedentas yra skirtingas ir negali būti bendrai apibendrintas. Na, Lietuva turi labai didelę, sakyčiau, neproporcingai didelę apkaltų patirtį lyginant su daugeliu kitų valstybių. Jeigu pažiūrėsim istoriškai, apkalta yra šiaip jau anglosakso teisės instrumentas arba institutas, tai jinai atsirado Anglijoje, Jungtinėse Amerikos valstijose ir tada atrodė viskas yra aišku, kam reikalinga apkalta, bet jinai daugiau buvo taikoma vykdomosios valdžios atstovams. Mūsų konstitucijos kūrėjai kažkodėl sumastė truputėlį kitaip. Ministrams apkalta negali būti taikoma, ministrai gali būti atleidžiami praradę pasitikėjimą ir įvairiais kitais pagrindais, bet jiems apkalta nėra numatyta. Tuo tarpu Seimo nariams ir aukštiesiems teisėjams, na ir aišku, Respublikos prezidentui šita procedūra yra numatyta konstitucija. Ir pati konstitucija labai nedaug pasako apie tai, kas yra toji apkalta. Jis nurodo pagrindus, tai vienas yra nusikaltimo padarymas, o kitas yra įvardintas dviem terminais ir ilgą laiką buvo manoma, kad tai yra skirtingi dalykai, bet tai yra iš tikrųjų vienas ir tas pats tik iš kitos pusės. Tai yra šiurkštus konstitucijos pažeidimas arba priesaikos sulaužimas. Kas šiurkščiai pažeidžia konstituciją, tas sulaužia ir priesaiką. Kas pažeidžia konstituciją, nes konstituciją daug kas gali pažeisti, Seimas nuolatos pažeidžia, jeigu priima antikonstitucinį įstatymą. Tai dar nereiškia, kad jie sulaužia priesaiką. Nebūtinai tai turės būti laikomas šiurkščių konstitucijos pažeidimų. Tai beveik ir viskas, kas yra konstitucijoje, pačiam konstitucijos tekste. O vėliau reiškia, per praktiką, per konstitucinio teismo praktiką, per jo jurisprudenciją, tas institutas buvo aiškinamas. Na ir buvo išaiškinta, ir aš tame dalyvavau taip pat 2004 metais, kad asmuo, kuris yra pašalintas iš pareigų, šiuo atveju, tuo atveju iš Respublikos prezidento pareigų apkaltos proceso tvarka, kad jisai negali daugiau eiti tų pareigų, kurias pradedant eiti, reikia duoti
konstitucijai numatyta priesaika. Ir šitas, aš ir šiandien manau, kad tai yra logiškas aiškinimas, kuria prasme jisai atitinka apkaltos institucijo pačią tą pačią pradinę prasme. Žiūrėkim, kaip vyko apkaltos Jungtinėje karalystėje arba Jungtinėse valstijose 19 amžiui. Pirmoji tokia garsiausia apkalta, ten buvo Indijos berods vicekaralius, nu kaip ten, general gubernatorius Bengalijos, jam buvo pradėta apkaltos procedūra po to, kai jis jaunėjo tų pareigų. Tai kokia buvo tos apkaltos prasmė? Pašalinti iš pareigų, kurių jis nebeina? Ne. Toliau Jungtinėse Amerikos ir intruko kelia daug metų. Galiausiai jis buvo išteisintas, jisai, aišku, labai nukentėjo finansiškai dėl to proceso ir taip toliau. Toliau buvo Amerikos, reiškia, Amerikos vienas iš administracijos narių 19 šimtmetyje, prieš jį buvo pradėta apkaltos proceso byla, jisai spėjo atsistatydinti prieš pradedant proceso, bet procesas vis tiek vyko. Na ir paskutinis pavyzdys, dvi Donaldo Trumpo apkaltos prieš keletą metų. Pirmoji, galima apie ją nekalbėti, bet antroji, žiūrėkit, kada jin prasidėjo. Jin prasidėjo tada, kai Donaldas Trumpas dar buvo prezidentas, bet baigėsi tada, kai jis jau nebebuvo prezidentas. Prezidentas jau buvo kitas, pradėjęs eiti pareigas. Pirmą kartą berods toks precedentas čia. Ne, tai precedentų istorijai buvo daugiau, bet jeigu kalbėsim apie Amerikos prezidentus, tai pirmasis toksai. Bet dėl ko tada ta apkalta buvo? Dėl to, ar jisai galės kada nors daugiau pretenduoti į kokias nors pareigas. Jis baigėsi jam sėkmingai. Tai šitas klausimas, ar jisai gali dabar dalyvauti rinkimuose ar ne, jisai nekyla, bet šiaip jau tai rodo apkaltos instituto prasmeną ir mūsų konstitucinis teismas, kuriame ir aš tuo metu buvau ir pirmininkavau jam, jisai tokią logiką ir vadovavosi. Strasbūro teismas vadovavosi truputėlį kitokią logiką. Jis nusprendė, kad tas laikotarpis, kai asmuo negali eiti tų su priesaika susijusių pareigų, gali būti ilgas, bet jis negali būti begalinis. Tai dabar konstitucija yra pataisyta arba pakoreguota, nustatant 10 metų terminą. Ir štai neseniai, prieš porą metų, prieš 3 metų turbūt, buvo byla, paskutinioji tokia byla, kai į Strasbūrą pavadinkim taip, konsultacijos, reiškia, konsultacinės išvados kreipėsi vyriausias administracinis teismas, kuris nagrinėjo Neringos Venckienės bylą, kuri norėjo dalyvauti rinkimuose, Seimo rinkimuose 2020 metais. Tas kreipimasis pasiekė Strasbūro teismą jau po to, kai rinkimai buvo įvykę, reiškia, tiems rinkimams nieko nebegalėtum pakeisti, bet ta konsultacinė išvada teismas pateikė ir jinai gerokai sušvelnino Strasbūro teismo ankstesnėje poziciją. Gerokai sušvelnino. Jinai pasakė, Strasbūro teismas šiuo atveju pasakė, kad labai aiškiai, kad terminas gali būti nustatytas, jisai gali būti labai ilgas, o tos konkrečios pareiškėjos atveju, pareiškėjas buvo Lietuvoje, Strasbūrė pareiškėjas buvo vyriausias administracinis teismas, bet toje byloje akivaizdu, kad tas terminas, kuris te buvo tik tai keleri metai, jis dar nėra suėjęs ir jisai gali būti ilgesnis. O kaip jums atrodo visa istorija, bandymas, politinis bandymas, Seimo laikinosios komisijos tyrimas dabartinio prezidento atžvilgiu, kuris baigėsi taip, kaip baigėsi teisinė prasme, ar tai visgi buvo neišlipant iš politinio veikimo lauko, ar visgi kažkas dar įvyko, nes na, jeigu galima vieną atstatydinti, kodėl kito nebūtų galima atstatyti. Matot, Seimas gali tirti įvairias komisijas, įvairiems dalykams, kurie vadinami valstybinės reikšmės klausimais, įvairiems tokiems klausimams išsiaiškinti. Šiuo atveju yra du momentai. Vienas pačios komisijos sudėtis, jos sudarimo teisėtumas ir taip toliau, tai iš tikrųjų buvo komisija sudaryta iš vieno politinio flango. Bet šitą klausimą palikim šone. Kitas dalykas, ką ta komisija nusprendė. Aš nenoriu eiti tos faktus, aš tikrųjų daugybės dalykų nežinau ir tikrai nebeliktų laiko niekam kitam, jeigu reikėtų sekti kiekvieną detalę, kas ten ką pasakė, kas su kuo pakalbėjo, kas ką padarė arba kas kam ką išplėpėjo ir taip toliau. Bet komisijos išvados, ir tai buvo ganėtinai plačiai aprašyta ir žiniasklaida, ir apie tai buvo daug komentarų, yra pasakyta, kad prezidentas, aš dabar bandau prisiminti pačią tikriausią, tiksliai tą formuluotę, gal aš truputėlį suklysiu, bet mintis tokia, kad prezidentas nukrypo nuo savo priesaikos. Kitaip sakant, pažeidė priesaiką. Tai šiuo atveju Seimo komisija, kurioje atrodo buvo 7 politikai, net ne teisininkai, jie uzurpavo konstitucinio teismo valdžią. Sakykim tiesiai, jie uzurpavo valdžią. Tai yra ne jų funkcija konstatuoti, kad kas nors pažeidė
priesaiką, sulaužė priesaiką, arba, o sulaužė priesaiką reiškia padarė šiurkštų konstitucijos pažeidimą. Aš jau atveju nei teisinu prezidentą, nei jį kaltinu, aš nesakau, ar jisai tą padarė ar nepadarė. Bet šitokį vertinimą gali padaryti tik tai konstitucinis taip, teismas. Taip, kaip buvo Pakso atveju, ar ne? Taip, kaip buvo Pakso atveju, taip, kaip buvo įvairių kitų apkaltų atveju, Kestučio Pūko, Basčio, Gražulio ir taip toliau, ir taip toliau. Venskienės, nu, mes tikrai turim turtingą. Karalius berods irgi, ne? Karaliaus ir Sacharuko atveju, taip. Tai yra ir tokia išvada konstitucinis teismas gali padaryti ne šiaip. Kaip jums atrodo, kodėl tai buvo padaryta? Ar tai buvo jaučiama, kad nepraeis tenai toliau, ar čia tiesiog teisinis prusimo? Aš nežinau, pirmiausia tai yra politikų užsižaidimas ir įsivaizdavimas, kad jie gali viską. Antras dalykas yra iš tikrųjų teisinis neišprusimas. Teisinio neišprusimo mūsuose yra labai daug įvairiausios srityse, ką jau kalbėt apie politikus. Aš nežinau, kas jiems pasiūlė, kas sugalvojo šitą formuluotę. Gal jie norėjo sublizgėti, aš nenoriu spekuliuoti, nenoriu spėlioti. Bet aš laikau, kad teisiškai buvo padaryta visiškai nekorektiškai. Ir netgi darant prielaidą, kad ta komisija kažką ten rimto išsiaiškino, va šitas paskutinis blynas, reiškia, šitas paskutinis sakinys, jisai sujaukia viską. Žinot, kaip sakoma, jeigu sumaišysi, jeigu ten viskas yra labai gerai, ir tik tai vienas šitas sakinys, vis tiek jisai deda dėmę visoms komisijoms išvandams. Tai kaip sakoma, jeigu sumaišysi 10 kg medaus ir kilogramą še, ką gausi? Ne 11 kg kažko, 11 kg še. Tai tą ir gavom. Bet tas neišprusimas, jisai nu, ne tik tai kalbant apie grupę žmonių išrinktų į Seimą, bet ir visuomenė. Ir va, tas mano klausimas toksai iš esmės, visuomenė, kuriai atrodo, kad konstitucija šiurkščiai pažeidė asmenis visai tinkami toliau eiti pareigas. Reiškia, jūs tenai aukštumoji nusprendžiate, pasako čia konstitucija. Aš nežinau, netgi kaip tą klausimą formuluot, kaip jūs jaučiatės kaip tas sprendimų priėmėjas ir tarsi tvarkos darytojas, matydamas, kad, na, visgi mūsų žmonėms tai netrodo teisinga ir kad reikėtų jiems duoti dar vieną šansą, ar ne, jeigu jisai staiga, vat, kaip žiūrėjimą. Tai matot, jeigu pati komisija padaro tokias išvadas, kurios iš tikrųjų rėžia akį, tai labai pagrįsta, kad žmonėms neatrodo teisinga. Kita vertus, žmonėms dažnai neatrodo teisinga tai, kas yra teisinga bent jau pagal teisę. Gal ne iš esmės, bet pagal teisę yra teisinga. Žmonės gali turėti... Nu, to nepasitikėjimo teise yra daug ir man atrodo, kad vis daugiau. Ir man atrodo, kad jūs tai vadina teisinį išprusimų. Man atrodo, kad tiek daug, žinot, tokia... Toks senas žodis, nelietuviškas, bet jisai tarpukariu buvo labai neblogai vartojamas, atsibetina, reiškia, rusicizmas toksai. Tai tos atsibetinos mūsų komentaruose, mūsų viešosios erdvės komentaruose yra labai daug ir jin dažnai išsakoma labai kategoriškų tonų. Na, pavyzdžiui, duosiu vieną pavyzdį, kuris man dabar atėjo į galvą iš senų laikų. Vienas komentatorius, labai žinomas komentatorius, kuris, tiesą sakant, gana nepalankiai vertina konstitucinį teismą ir kiekvieną progą jį pakritikuoja, arba bent jau praeitį labai dažnai kritikuodavo. Jisai visą laiką kalė konstitucinį teismą už tą sprendimą pilietybės byloj, kur mano manimo konstitucinis teismas tiesiog pasakė tai, kas yra įtvirtinta konstitucijai ir vis dar tebėra įtvirtinta konstitucijai. Bet jisai kabinėjosi prie žodelių ir sako, štai konstitucija, aš cituoju dabar, sako, konstitucinis teismas rašo apie pilietybės institutą. Ir dabar cituoju, tiksliai citata, gal kas nors galėtų man paaiškinti, kas yra tas pilietybės institutas? Nes dar neseniai konstitucinis teismas rašė žodžius pilietybės doktrina. Na, žinot, čia bet kuriam teisininkui, net teisės studentui turi, taip sakant, nusvirt rankos. Jeigu žmogus sako, kad jis nesupranta, kas yra pilietybės institutas, tai tokiu atveju sakoma sėskis du. Nes... Tai yra elementari teisinė sąvoka, kurios moko studentus štai rugsėjo pirmoje artėje ir aš tos dalykus irgi dėstysiu. Tai žinau, kad jeigu ne pirmą, tai antrą savaitę jau šita sąvoka bus aiškinama. Bet čia žmogus su daktaro laipsniu, su pakankamai dideliu išmanimu įvairių kitų sričių, ima ir kategoriškai pareiškia. Nu ir tada, aišku, atsiranda palaikantis, kurio sako, oi, kaip čia šaunu, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai to neišprusimo yra daug ir jisai persmelkia visą visuomenę. Na, mes turim tą tokį nuomonių suviešėjimo ir ekspertinių žinių nuvertinimo epochą, kada kiekvienas gali pareikšti, nes jisai žino geriau, nes jisai skaitė keletą straipsnių, o mokytis ten galbūt nebuvo laiko. Ir kai mes matome
Tai gerai, jeigu jis skaitė tos keletą straipsnių. Na, arba jie sakė jam kaimynas, bet, na, įvairių. Aš galiu pasakyti, kai buvo pilietybės byla, aš tada vis dėlto Konstitucinėme teisme dar dirbau, tai iš vieno leidinio atėjo žurnalistas paimti interviu tais klausimais, nu, pakalbinti. Jaunas vyrukas, matyt, galbūt, reiškia, galbūt dar ir studijų nebaigęs, nu, bet jie ten dirba ir studentai būdami. Tai... Jisai man uždavė kažkokį klausimą, klausimas skambėjo maždaug taip. Tai ką jūs čia dabar pridirbote? Na, žinot, jau nekalbant apie ten kažkokį pagarbos, reiškia, aspektą ir taip toliau. Nu, aš vis tiek galvoju, nu, pabandysiu paaiškinti. Ir aš jam pradedu aiškinti. Aš sakau, Konstitucijos 12 straipsnis nustato, Konstitucijos 12 straipsnis gali būti keičiamas tik referendumu. O jis sako, o ką sako tas Konstitucijos 12 straipsnis? Na, nu, kitaip sakant, žmogus netlikęs jokių namų darbų, jam redaktorius pasakė, nu, eik pakalbink kūrį, jisai nuėjo, jis nieko, net, aš mačiau žurnalistų ir kitokių, mačiau tokių, kurie ateina su publikacijom, prisibraukia, prisirašė, prisižymėja, man, jeigu galiu, aš nežinau, reklamuoti ar ne, man vis įspūdį palikdavo Stasys Gudavičius, dabar, taip sakant, senokai, reiškia, teko jį matyti bent jau gyvai, bet jis, tai buvo va, toks žurnalistas, kur aš žinau, kad jisai atėjo, bet jis atėjo pasiskaitęs, pasiruošęs, žino už, žino prieš ir gali kažką iš to kalbėjimo padaryti. Bet yra daugybė tokių, nu, aš taip kartais vadinu piemenukų. Aš atsiprašau, gal tai nepagarbu ir negražu, nu, bet taip jau yra. Nu, jie gano raides ir iš jų daro klikus. Už tai mes turime tą tokią konteksto nesuvokiančių žmonių masę, kuri, vat, kaip ir buvo pasakyta apie Žemaitaičio ieškinį, kad numetam tau fragmentą kažkokį, patys nesuvokdami apie ką tai yra ir tu čia spręs, kas čia toliau bus. Tai man tiesiog įdomu būtų dėl to Žemaitaičio kreipimasi, čia gali būti ir įdomi byla, gali nieko nebūti. Pagal kokius straipsnius kreipiasi, nes konvencija yra ne vienas straipsnis ir dėl ko jisai konkrečiai skundžiasi. Taip, tai mes šiandien negalime diskutuoti, nes kokie yra argumentai. Neturėjom nei laiko ir ne apie tai yra iš tiesmės laida, bet aš turėjau galbūt ketinimą truputį apginti tą kritiką Konstitucinio teismo ir tos žmonės, kurie klausinėja, nes pakalbėkime apie tą mūsų šventą karvę, arba kaip čia pavadinsi, 22 metų dokumentą, Konstituciją, kuris nu, pastaruoju metu tarsi vis parodomas tokioje šviesoje, nesigilinant, aš nebijoju, kad didžioji dalis nėra skaitę to dokumento išsamei, kaip... Atgyvena praeitų laikų, kai buvo rašoma, nu, turint sovietų kariuomenę, berods dar net neišvesta, arba bent jau labai arti esančią Lietuvą nepasitikinčią save, nežinia, ar kada nors būsiančią Europos Sąjungą ir NATO. Ir štai mes vat, turim tą, ką turim, tie referendumai viens po kito žlunga ir nusako, nu, kiek mes čia kaip kokie įkaitai. Kaip jūs galvojat, va čia turim visgi į visuomenės tos lūkesčius kaip nors atsižvelgti, ar čia yra toks jau užrakintas dalykas, kad mes nu, nieko negalim su jo padaryti ir nereikia netgi bandyti. Na, jūs uždavėt tokį klausimą, kuriame yra keli klausimai, juose visuose dar yra po kelis sluoksnius. Tai čia yra tokia tema, ar mes kalbėtume apie Lietuvą, ar apie kokią kitą valstybę, ar apskritai apie visas valstybės. Čia yra tokia tema, kuria yra rengiamos didelės konferencijos, kur žmonės susėda ir ilgai diskutuoja, ir visuomet bus argumentų ir vieną pusę, ir į kitą. Jeigu kalbėsim, tai pabandysiu aš susiaurinti truputėlį, jeigu kalbėsim apie 92 metų konstituciją, tai 92 metais, netgi 91 metais ir paskui 92 buvo gausybė įvairiausių konstitucijos projektų. Dėl jų buvo nesutariama ir čia dažniausiai, žinoma, ta skirtis, kad vieni norėjo prezidentinės sistemos, kiti parlamentinės, bet konstitucijai be šitos valdymo formos yra gausybė kitų dalykų. Ir ten aš kai kuriuos iš tų projektų esu išsaugojęs, kadangi teko šiek tiek prisidėti prie to darbo, manęs buvo paprašyta kai ką ten irgi parašyti. Tai aš... Galiu pasakyti, kad kai kuriuose projektuose buvo labai įdomių idėjų, gerų idėjų, kurios vėliau nerado savo kelio kažkodėl tą galutinį konstitucijos projektą. Ir dar prisiminkim, 92 metais buvo tas didysis susipriešinimas, vadinamoji parlamentinė rezistencija, kai parlamentas faktiškai nefunkcionavo, arba bent jau normaliai nefunkcionavo. LDP valdžioje, o... Ne, ne LDP, dar buvo aukščiausiai taryba. Ai, dar čia... Aukščiausiai taryba, aš turiu galvoj, kai... pavadinkim juos dešiniaisiais, jie save taip vadino, sąjūdis. Reiškia, bet ne visas sąjūdis. Čia sudėtingiau būtų taip ta koskirą brėžti. Nu, pavadinkim taip, Landsbergis ir jo rėmėjai, kai jie posėdžiavo atskirai, aukščiausios tarybos dauguma, kurią jie vadina naujoji kairioji dauguma, kuri ne visai buvo kairioji, švelniai tariant, jie posėdžiavo posėdžių salėje, bet kvorumo neturėjo ir negalėjo priimti sprendimų. Tai buvo visiškas suskilimas. Tai buvo, tiesą sakant, valstybės, svarbiausios valstybės institucijos paralyžius. Ir
tomis labai tokiamis sudėtingomis aplinkybėmis reikia pasakyti, kad vis dėlto politikai, kurie irgi buvo patys įvairiausi žmonės, jiems užteko tos tokios valstybinės išminties. Aš nesakau, kad kiekvienam iš jų vienodai, bet paėmus apskritai, kolektyvinės valstybinės išminties jiems užteko susitarti, kad Seimas bus paleistas, ne Seimas, atsiprašau, aukščiausiai taryba, bus renkamas naujas Seimas, priimti atitinkamus teisės aktus, kad leistų tuos naujojo Seimo rinkimus, nes Seimo nebuvo laikinam pagrindiniam įstatymui, žodžio Seimas ten nebuvo, tai jie turėjo padaryti atitinkamus pakeitimus, reiškia, priimti specialų Seimo, reiškia, rinkimų įstatymą ir tada kartu su tais rinkimais buvo priimama naujoji konstitucija. Ir jau visi buvo išvarginti. Ir buvo tie vadinamieji šalti radiatoriai. Jūs gal atsimenate tą laikotarpį, kai iš tikrųjų buvo, na, tikrai visi šaltyje gyvenom. Ir žiema atėjo labai anksti. Spalio mėnesį jau prasidėjo praktiškai žiema. Ir šitom aplinkybėm vis dėlto buvo susitarta, kad na, reikia konstitucijos. Nu, padarykim naują startą, pradėkim iš naujo. Ar paskui gerai pradėjo, ar blogai, čia jau kitas klausimas, bet susitarimas buvo. Ir reikėjo kažkaip tuos, atrodo, nesuderinamus du požiūrius, nesuderinamų dviejų grupių projektus, juos reikėjo suvesti į vieną. Tą darė keli žmonės. Bet vienas iš jų vėliau savo, na, pavadinkim taip, atsiminimuose parašė, kad mes tai padarėm per 6 dienas, o kitas parašė, kad projektas gimė per 3 dienas ir 3 naktis. Tas yra parašyta, paskelbta, čia yra, taip sakant, oficialios publikacijos ir nekartą pakartotas. Na, tai jeigu konstitucija, net ir turint neblogą įdirbį tose ankstesniuose projektuose, parašoma per 3 dienas ir 3 naktis, kelių žmonių šalimo sąlygomis ir dar politikams kartais pakaišiant kokius nors pagalius, na, tai galim tikėtis, kad produktas nebus pats geriausias. Man kažkada tai, atsimenu, pasakojo apie vieną dirbtuvę, čia buvo Amerikoje, bet vieną dirbtuvę, neatsimenu, ką jin taisė, batus ar lietsargius ar radioaparatus, bet ant jos, prie jos durų buvo užrašas. Darome darbą greitai, gerai ir pigiai. Rinkis 2 iš 3. Ir mano manimu, tai galioja visoms absoliučiai situacijoms, visoms veiklos rušims. Tai aišku, kad tas konstitucijos projektas negalėjo būti idealus. Jis negalėjo būti idealus, jame yra spaudos klaidų, jame yra kalbos klaidų, jame yra nuostatų, kurios sunkiai sudera, bet tauta balsavo. Ir labai didelę persvarą nubalsavo. Ir tokią konstituciją turim. Jinai nėra tokia bloga, jos tekstas nėra geras. Jos geriausiai dalis, pati gražiausiai dalis yra preambulė, kurią parašė Justinas Marcinkevičius. Tai čia tiems jokeikėjams. Jisai parašė patį svarbiausią dalyką dabartinėje visoje Lietuvos teisėje, nors tas teisės, tekstas ne visiškai teisinis. O visa kita yra, žinot, teisininkai toli gražu negarsėja, kaip kalbos kažkokio grožio, reiškia, gamintojai. Tai ten yra visko. Bet tam yra konstitucinis teismas, kuris tuos nelygumus turi išaiškinti. Ir jisai byla po bylos, netolygiai, nevienodai, nevienodų tempų, priklausomai nuo to, kokias bylas gauna, jis po truputėlį aiškina ir žiūrėk, ta doktrina gaunasi aiškesnė. Ar jam visą laiką tai pavyksta? Na, gal ne visą laiką. Dėl to, kad jisai, ką nors, ar kad mes laikome įkaitais tos senos konstitucijos. Konstitucijos kūriamas 10 metams, pageidautina, kad 100 metams. Jose reikia daryti kartais pataisas, bet jeigu galima apsieiti be pataisų ir senas nuostatas išaiškinti, tai taip, kad jos atitiktų laiko reikalavimus, tai gal geriau eiti šituo keliu. Ir jums, vat kaip žurnalistui, konstitucija įtvirtinta žiniasklaidos laisvė, bet žodžio žiniasklaida nėra. Jis atsirado vėliau negu konstitucija. Maždaug po kokių 5 metų visi pradėjo tą žodį vartoti. Masinės informacijos priemonės. Masinės informacijos priemonės. Toks terminas yra konstitucijai. Nu ir dabar ten rašoma konstitucija apie tai, kad susižinojimas yra neliečiamas. Telefono, reiškia, susižinojimas telefonu, telegrafu pranešimai. Kada jūs paskutinį kartą turėjote reikalų su telegramom? Aš jau neatsimenu, kiek metų, nežinau, ar toks dalykas tebe egzistuoja. Bet konstitucijai šitie žodžiai yra, nu ką, dabar juos išbraukti, kad šito dalyko nebėra. Bet jis toks priartėja prie šventojo rašto reikalų, ne, po truputį, ne? Matot, nu, aš nenoriu, kad klausytojai, ypač tie klausytojai, kurie mažiau įsigilinė į tą problematiką, kad jie mane neteisingai suprastų. Bet pati konstitucijos logika, ir tą žino
visi teisės teoretikai ir teisės istorikai. Pati konstitucijos logika ateina būtent iš Biblijos aiškinimo. Yra kažkokia aukščiausia teisė, tuo atveju tai yra šventasis raštas, virš kurio nieko tarsi nėra. Gali būti pasaulietinės valstybės konstitucija, bet jis atlieka tą pačią funkciją, kaip šventas raštas atlieka religijoje. Su ta esminė korektyva, kad konstituciją galima keisti. Tos detalės apie 3 naktis ir 3 dienas rašančios yra labai vertingos ir žinoma, telegrafo įtraukimas parodo laikmetį ir tai įkalta ne į akmenį, bet į labai svarbų dokumentą. O kaip jūsų manimu, jeigu atsitiktų kažkokios aplinkybės, ta konstitucija dabar būtų rašoma ir ar jinai būtų geresnė, ar jinai apskritai būtų įmanoma parašyti šiuo metu, žinant, ką mes žinom apie savo politinę kultūrą, teisininkų išsilavinimą. Ir jeigu kalbėsim apie teisininkų pajėgumus, tai be jokios abejonės galima būtų parašyti geresnį tekstą. Aš net neabejoju, nes 92 metais visi mes buvom savamoksliai. Visi mes buvom baigę tarybinės teisės mokyklas ir mokėmės tuo metu, žinot, learning by doing, reiškia. Tai buvo tais laikais ir tas užtruko kažką daugiau išmokti ir kažką daugiau sužinot, bet šiandien mūsų teisininkų potencialas, ypač šioje srityje, yra pakankamai neblogas ir aš manau, kad iš tikrųjų galima būtų rasti labai tinkamas, geras, vykusias konstitucinės formuluotės, teksto formuluotės. Kitas reikalas, kad ne teisininkai priima konstituciją. Konstitucija, tarkim, ją priimtų tauta, bet tautai pateikia ne teisininkai, tautai pateikia politikai, o politikai vadovaujasi interesais ir ar jiems pavyktų susitarti dėl kai kurių pamatinių dalykų, aš labai galiu abejoti šituo, nes mes turim didžiulį visuomenės susipriešinimą, na, būsimi rinkimai parodys, ar mes turėsim Seimą su kažkokiais dideliais blokais, ar tikrai fragmentuota, kuriame bus gausybė mažų partijų, vis dėlto su savomis kažkokiamis frakcijomis, reiškia, plus dar kažkiek tai ten Seimo narių be frakcijų, ir jisai gali būti labai margas, ir tada tokiomis aplinkybėmis sunku kartais yra susitarti, netgi dėl labai esminių sprendimų. Man atrodo, kad paskutinį kartą, kai Lietuvos politikai iš tikrųjų sugebėjo taip vieningai gerai susitarti ir vieningai judėti, tai buvo, kai mes ėjome į NATO ir Europos Sąjungą. Tada iš tikrųjų buvo kažkoks susitelkimas, jautėsi susitelkimas ir pačiame Seime. O po to laipsniškai mes išsibarstum, tai vieną pusę, tai ir kitą, ir dėl pačių pamatiniausių dalykų, man atrodo, nesusitarė. Na, dar buvo sutarimas dėl krašto apsaugos stiprinimo, tarsi jisai kažkoks tai išliekamai vertę turintis, nieks nebejoja. Taip, galbūt aš nenoriu suabsoliutinti, bet aš kalbu apie tokį patį didžiausią, kuris man tada įstrigo. Aš dėl tos konstitucijos paklausiau dar ir dėl to, aš visiškai, aišku, hipotetinė, bet jinai, aš abejoju, nes man truputį panašu į Babiloną tam tikrą, kad net dėl daug mažesnių dalykų neišeina susitarti. Ir ar jums netrodo, kad čia mes turim elito vadinamoje problemą, nes jeigu elitą vestumėm iš to Romos savokos, kai buvo 3 sudėtinės dalys, reiškia, išsilavinimas, turtas ir atsakomybė, mes padarėm kažkokį tai iškamšą, suteikė visiems daugybę teisių, bet nepasakė jiems, kad dar yra ir tam tikros pareigos. Ir todėl žmonės, kurie patenka į valdžią ir priima sprendimus, jie vadovaujasi milžiniškų masių spaudimų, kurių suteikė matyti ir socialiniai tinklai, ir va tas, kad aš noriu būti geras, aš mastau tokiamis 4-5 metų kategorijomis, kol trunka ketverių, mano, kad paprastai ketverių. Na, prezidentas, tarkim, 5 turi. Bet apskritai, kaip jums atrodo tas elito slinkties klausimas? Čia ne tik apie Lietuvą, apskritai būtent ten matėte įvairiausių turbūt situacijų. Daug kas sako, kad ir lyderiai neišėkiniai tokie, tiek Prancūzijos, tiek Vokietijos, kažkokie tai žmonės, kurie negali priimti. Gal laikmetis ir daro tokius, kad konstitucijas rašyti buvo laikas mums, o dabar tik tai duok dėvė, kad jos toliau gyvuotų ir mums čia nereikia per daug spurdėti. Na, man atrodo, kad taip, klausimas labai didelis ir jis platus ir jis peržengia tikrai Lietuvos ribas. Lyderių stoka pasauliniu mastu ir ypač didžiosiuose valstybėse, man atrodo, čia yra toks faktas, kurio jau niekas nebeneigia, kad šiandien mes nebematome Čerčilių. Taip. Aš neidealizuoju Čerčilį, jisai buvo žmogus, kaip sakoma, iš kūno ir kraujo ir turėjo savo trūkumų, bet vis dėlto tam tikrais esminiais istorijos momentais jisai pasirodė stiprus ir toli numatantis.
nors ir darantis kompromisus su tais, su kuriais, nu, aš turiu galvai, su Stalinu ir taip toliau, su kuriais galbūt nereikėtų daryti kompromisų, bet tomis aplinkybėmis gal jis nematė kitos išeities. Tai tokio lygio politikų, nu, iš tikrųjų yra badas. Visame pasaulyje, man atrodo, yra badas. Ir tai yra susiję turbūt su demokratijos būklė, kadangi demokratija šiandien yra visai kitokia ir kitaip suprantama, ir demokratijos teoretika, aš labai remuosi tokiu, pavyzdžiui, Kin, John Kin, kuris australų, storus talmudus, jis nuolat rašo apie demokratijos gimimą ir mirtį, reiškia, arba gyvenimą ir mirtį, viena iš geriausių knygų taip ir vadinasi, reiškia, demokratijos gyvenimas ir mirtis. Tai jie akcentuoja, kad šiandien demokratija yra tarsi pakeitusi savo prigimtį, savo esmę, yra demokratija, kuri, ten yra krūva terminų, kuriais aš nenoriu užversti, bet ten yra dabar visai kitokia, yra, na, pavadinkim taip lietuviškai, dalyvaujamoje demokratija, kai kiekvienas įvairiais būdais, reiškia, gali bandyti paveikti būsimus sprendimus, tačiau neprisimdamas jokios atsakomybės, išlikdamas anonimiškas, darydamas nuolatinį spaudimą, tie spaudimai susikerta ir technologijos tam labai padeda. Socialiniai tinklai, man atrodo, čia yra tiesiog instrumentas tam, kad būtų keičiama demokratijos prigimtis. Ar į geresnę? Aš nežinau, bet šiandien demokratija nebėra tokia, kaip mes įsivaizdavom senovės Atėnuose, kai ten metydavo rutulius juodus ir baltus ir priimdavo sprendimą ir visi su juos sutardavo. Šiandien bet koks sprendimas yra kvestionuojamas. Net ir profesionaliausias, net ir teisingiausias, nes kiekvieni interesai turi kanalą, kaip save išreikšti, kaip pasiekti tam tikrą auditoriją, o jeigu ta auditorija dar yra kažkoks informacinis burbulas, kurie vienas kitą sustiprina ir bendrauja vien tik tai su panašiai mąstančiais, tai tas interesas dar tik sustiprėja. Ir netgi gali imituoti kartais masinę, na, žmonių, tautos, liaudės kažkokią norą, nes tu gali botus pasamdyti ir atrodo, kad visi nori griauti paminklus Jamesui Cookui masiškai, nes jis yra kaip ir atstovaujamas toks blogųjų praeities laikų, kaip baltieji žmonės. Tai ne tik Cookui, daug kam yra griaunami paminklai. Nu, Lietuvoje tai. Mes tos patirties turim. Žinot, aš esu baigęs Salomėjos Nėries mokyklą, dabar aš nežinau, ką aš esu baigęs Vyčio gimnaziją. Va čia bus sudėtinga CV keisti, ne? Kaip man CV taisyti. Ir aš kaip mokinukas dalyvavau, kai mus visus aišku ten suvarė, bet nu, tokie laikai buvo, dalyvavau, kai buvo atidengiamas tas paminklas. Ir šiandien aš nežinau, ar tie, kurie toje komisijoje pasidžiauja, ar jie pagalvoja, kaip juokingai skamba tas argumentas, kad Salomėja Nėris nedaug bendro turėjo su Vilniumi. Aš šiuo atveju nenoriu kalbėti apie, reiškia, iš esmės, bet kai aš perskaitau tokį argumentą, tai aš pagalvoju, kuo ten žmonės užsima, kaip galėjo jinai turėti ką nors bendro su Vilniumi, jeigu Vilnius tuo metu priklausė Lenkijai, buvo valdomas Lenkijos. Tai, o po to buvo užimtas Vokiečių, reiškia. Tai. Bet ar tai nėra tos dvi tokios linijos einančios, kada visi viską lyg ir žino, remiasi YouTube, reiškia, pamatytom žiniom ir tuo pat metu gramatika, na, akis draskanti viešoje erdvėje, blogynai, na, kalba, o jūs grįžtate į tą atsiritį, apie kurią vis kalbama, visi sako, tai yra blogai, aš norėjau vieną klausimą visgi apie švietimą, jūsų požiūris. Čia vienas preligentų sakė, nebalsuokite už tuos, kas sakys, kad sutvarki švietimą. Reikia iš karto pasakyti, kad mes outsourcam, reiškia, imam iš Estijos ar Suomijos ministrą su visą komandą, tiegu tvarko. Ar jums netrodo, kad čia visgi taip viskas blogai ir mes čia per daug, na, sureikšinam egzaminų rezultatus, įstojimų rezultatus, gal viskas čia gerai yra? Tik tai... Aš nebesimenu, kas tai pasakė, bet aš kažkur girdėjau tą frazę. Dabar nesimenu, čia kas nors iš politikų turbūt. Kad nebalsuokit už tuos. Čia Robertas Dargis, man atrodo, sakė šitoj studijai man pokalbė, bet gal jis dar kitur yra sakęs, kad... Aš kažkur tą frazę girdėjau, bet nebeatsimenu, kam jin priklauso. Bet jeigu kas nors pasakys, kad mes sutvarkysim švietimą, tai aš netikėsiu. Švelniai tariant, netikėsiu. Aš dar prisimenu, dabar jau tos nebesakome, bet dar prieš kokį gerą dešimtmetį buvo populiarus sakyti ir aš manau, kad ten panaršė, paguglinę, reiškia, tuos senesnius postus internete, mes galime rasti daugybę tokių frazių. Švietimo reforma turi tęstis.
Aš nežinau, kas tą sugalvojo, mano manimai jinai turėjo baigtis. Mm-hmm. Reformos yra ne tai, pagal apibrėžimą, reforma yra kažkas, kas neturi tęstis, o kas turi būti padaryta ir vieną kartą užbaigta. Ir tada jau dirbama naujų pagrindų. Bet man atrodo, kad mes turėjom nu, gerus 30 mečius tokių permanentinių reformų švietimo sistemoje, kai buvo kažkas... Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.